Okay, congratulations to our players. Congratulations to our fans that bought the tickets for this game a long time ago, sold it out 1 month ago. In English, because it's in English, I want to wish Thanasis Yannakopoulos healthy recovery, hopefully. He has some health problems and truly one of my favorite people in the world, and hopefully he will recover. Tiek angliškai, lietuviškai, dar kartą ačiū žiūrovam, tikrai matosi, kad palaikymą turim kosminį. Išpirkti bilietus prieš mėnesį, taip sirgti kaip komanda irgi, tas pats pirmas kėlinukas buvo tikrai nekoks. Manau, kad su jų pagalba tikrai perlaužėm rungtynės. Antra pusė mums buvo tikrai gera. Panašiai krepšinį reikia ir žaisti, dar galim gerinti labai daug elementų, bet paprasčiausiai reikia pabūti kartu, pasitreniruoti ir tikrai galim žaisti geriau. Tai gal tik tiek turbūt. Ar labai išgazino tą Neito Voltraso traumą ir ką parodo tai, kad jisai visgi toliau žaidė? Nu, Neitas padarė blokadą. Neitui padarė blokadą per pertrauką, taip kad išgazino žiauriai. Iš kitos pusės, sakau, nu, reikia toliau eiti, kipti, stengtis, nežinau. Nu, yra kaip yra. Bet išgazino tai taip, žiauriai išgazino. Nes irgi jau grįžta į formą, tikrai jau panašus į tą žmogų, kuris mums tiek padėjo pirmoji sezono pusėje, taip kad yra kaip yra. Čia tokiems nežinantiems kaip aš, kas ta blokada yra? Blokada. Atsiųsiu daktarą, gali atsiųs daktarą. Dabar Rubiniai žiūri konferenciją, tai gali ateiti. Padarė, kad nieko nejaustų. Liaudiškai. Nuskausmina. Nu, ne taip, padarė, kad nieko nejaustų. Tai kaip praeis ta blokada, tai sėkmės jo žmonai šį vakarą. Kai jisai nebegalėjo žaisti antrajame kėlinėje, visą antrą kėlinį, Volknas dirigavo komandai, kiek ta sėkminga atkarpa su jo buvo? Buvo nebloga, buvo gerų momentų, tikrai labai didelis tas sviravimas į viršų, į apačią, bet buvo tikrai nebloga. Sakau, irgi jam yra labai daug šansų užsikabinti Deriko charakteristikos, kaip sakant, žmogus tikrai, jis mum reikalingas būtent toks. Esu įsitikinęs, kad bus geras žaidėjas ateity, bet, sakau, 23 metų pirmas iki atvažiavęs į Europą ir tiesiai į Eurolygą. Tikrai neblogas visai vyrukas, stengiasi, bet dar daug ko nesupranta ir tikrai nelengva. Aronas Vaitas rūpinėje pasidžiaugė už žaidėjus. Kaip jūs vertinat apskritai jų vadovavimo komandai šiandien? Aš galvoju, buvo visai neblogai. Buvo visai neblogai, tikrai. Derikas momentais atrodė gerai. Neitas pataikė 2 tritaškius, kurie buvo tikrai labai labai svarbus. Sakau, vėlgi, kažkiek tai ardė. Kažkiek tai ardė. Panašus į save vėl tampa, reikia tikėtis, kad neilgam iškrito. Kas specifiškai pasikeitė Žalgirio gynybą ir kokie sprendimai pakeitė rungtynių tėkmę, kad ir sumažinot jų greitų taškų skaičių ir gynyba buvo efektyvesnė? Jo, aš galvoju, kad pašiek tai geresni buvo sprendimai polime, ką parodo, kad tik 3 klaidos kažkiek tai pataikėm, kas tikrai kartu su arenos atmosfera žudo visas kitas komandas. Žinau, vėlgi nelabai mes demonstruojam gerą krepšinį, bet šita komanda turi charakterį, mes jau tą žinojom ir tie vyrai, kurie liekia čia yra daug metų ir tie naujokai, jie tikrai turi charakterį, bet sakau. Sunkus periodas. Kalbant apie tą charakterį ir sunku periodą, kaip jūsų akimis komanda atlaikė tą sunkį atkarpą, kai ją barstė ir pralaimėjimą ir tos traumos? Aš galvoju, kad komanda
Komanda rodė krepšinį irgi truputį viršų apačią, tikrai man su Fenerbahce antro pusė buvo viena mūsų geriausių, ypač iš gynybos pusės, mes visiškai uždarėm geriausią Eurolygos komandą, kažkiek tai momentais jie įsigelbėdavo savo paskutiniam sekundėm ar galbūt tai mūsų klaidom, bet tai buvo labai jau geras ženklas. Ir nežinau, nu reikia, kad Paulius kažkiek tai prasibėgiotų, reikia, kad Neitas prasibėgiotų, tas pats Derikas reikia, kad prasibėgiotų. Randono tą energiją, žinote, jinai yra begalinė, bet vienas eidamas prieš kelis, tu tikrai nieko negali padaryti ir jam reikia suprasti, kad jisai turi pasidaryti savo skaičius, tą savo įtaką rungtynėm iš sistemos, iš komandinių veiksmų, nes tada mes keturiese ar penkiese žinom, ką jisai daro, jis negali eiti vienas, sakau, bet žinote, jau geriau klaido su energija, negu pasyvumas, negu nekovojimas, o nemanau, kad yra Žalgirį labai žmonių, kurie nekovotų, nesistengtų, jie žiauriai stengiasi, bet o iš kitos pusės, tai aš galvoju, kad čia yra labai gera pamoka jiem, kaip būtent praeiti šitų sunkumus ir negali būti visą laiką taip, kaip pernai buvo, kad viskas, kai sviestų patėtų, eina ir reikia toliau. Vis tiek yra kiti metai, naujos istorijos, naujai žmonės, naujai žaidėjai. Mums kiekvienam reikia prisitaikyti prie viens kito. Kalbant apie tą sunkią pastarąją atkarpą, ypač strigo polimas, žaidimas polime, ar šiandien matėsi tų postumį, kur jie buvo didžiausiai galbūt? Sakau, kažkiek tai padeda pataikyti. Ir svarbiausias dalykas, ko nematau, kaip sakysim, vis laiką skaitau, ką jūs rašote ir taip toliau, aš nesuprantu, ar jūs suprantat, kad žaidžia dvi komandos krepšinį. Mes žaidžiam prieš Fenerbahce, mes žaidžiam prieš FS Pilzeną, mes žaidžiam prieš CSKA. Ir tos komandos yra treniruojamos geriausių trenerių, turi vienas iš geriausių žaidėjų. Mums nėra lengva prieš juos žaisti. Ir dabar čia mes skaičiuojam, kokie mūsų skaičiai. Nu, tai tos komandos irgi ruošiasi tiek pat laiko, kaip ir mes, kai kuriuose situacijose galbūt daugiau. Ir sunku yra, nu, tai yra super komandos. Gerai, kad atėjo komanda šiandien, sakysim, daugiau mažiau mūsų lygio. Ir mes namuose, už nugaros 15 tūkstančių žmonių, mums yra žymiai lengviau. Tai kartais reikia pažiūrėti taip iš paprastesnio. Daug, ką tu darai, kaip tau varžovas leidžia. Taip, kad tikrai tas Fenerbahce, jų atletiškumas ir viskas, ir FS Pilsen, tas visas talentas toks nerealus. Nu, čia yra topinės komandos, mums labai sunku prieš jas, ypač kai mes turim problemų. Nereikia meloti, bet aš kažkiek taip paprašiau iš tą reikalą žiūriu. Kalbant apie tos rezervus, apie kuriuos užsiminėt, ir Dionas Thompsonas šiandien jau žaidė šiek tiek daugiau. Taip. Kaip jam sekasi įsilieti į žaidimą? Galvoju visai normaliai, labai logiškai, nežino dar jis visų derinių. Momentais dar nežino sistemos. Aš galvoju, jisai atlik savo darbą. Ta, ką iš mes jo norim ir su kokiom idėjom jisai buvo pasirašytas. Kalbant apie Marių Grigonį, ką duoda komandai jo toks veržlumas ir aštrumas, kartais ir praplečiantis žaidimą truputį ir kitiems žaidėjams? Taip, yra ir veržlumas, ir agresija, ir jau labai aiškiai matoma lyderystė. Vėlgi norėčiau, kad Marius taip žaistų kiekvieną dieną, bet jam irgi nėra ten tų daug metų ir taip nėra labai jau to kažkokio tai, žinote, tos patirties Eurolygai, taip kad irgi laukti, kad jis kiekvieną dieną bus toks kaip šiandien, yra nelogiška irgi ir tikrai manau, kad eina į priekį, jaučiasi ant soliuko, jaučiasi rūbiniai, daugiausia rungtynių, manau, žaidžia gerai ir tam dar irgi reikia laiko. Dar yra labai daug vaikiškų dalykų, bet sakau, nu, iš kitos pusės turim suprasti, jeigu nebūtų vaikiškų dalykų, jis galbūt net nebūtų čia. Turim žinoti to Žalgirio vietą irgi. Apie tą patį Marių kalbant, jo dvi ankstyvos pražangos kiek komanda išmušė, nes pirmas kėlinys puolime jums sunkiausias buvo. Taip, aš galvoju, kad išmušė ir keletą opcijų buvo įvesta, kad ir
ir jam, ir Artūrui, ir Tomui, ir Edgarui atsilaisvinti išmušė. Taip, bet paskui vis tiek jau ir su dviem baudom, aš galvoju, jeigu komandai sunku, reikia raikyti tos, kurie, aš galvoju, šiai dieną yra pasiruošę labiausiai padėti komandai, o jisai yra vienas iš jų, tai kad teko žaisti su dviem baudom, kažkur įslėpti, bet tas pavyko gana gerai, šiaip jis paskui jau neprisirinko tokių pigių baudų.